Padėk! Ten kažturiu servetėlį. Ačiū. Ei, kas čia buvo? Kas buvo, nu? Netyčia prilėjo vandenį. Aš mačiau mokytoją ateina. Ką daryti? Greitai pagalvok. Greitai pasislepiam, greitai. Va čia. Padedam savo kalbą, greitai. Kur padėti vandenį? Greitai jau ateina. Atsisėdam greitai. Sveikos merginos, gerai, jau pasidėkit tas knygas. O iš kur tas vanduo čia? Ai, aš norėjau atsigerti. Niekas nemėt mano pamokos planų? Ne. Gal kažkur aš jį palikau, einu paiešu. Gerai, kad nesužinau. Čia bus linksma. O, štai kur jis. Na, nežinau, kažkur tai paslaptingai dingo, gal geriau jau rasim. Tai gerai, dabar prisėskit tada ir toliau kalbėsim šiandien apie prieveiksmį, apie dar vieną kalbos dalį. Ir šiandien labai daug visko žodžių turim padaryti. Na va, tai prieveiksmis yra nelinksniuojama ir nesmenuojama kalbos dalis, kuri pavaiškina veiksmažodį arba būdvardį. Prieveiksmis žymi veiksmo nemiegam, labai svarbi tema žymi, veiksmo aplinkybė arba ypatybė, pavyzdžiui, šauniai, drąsiai, įkyriai. Trumpai skaudžiai ir taip toliau. Prieveiksmiai atsako į klausimą. Tie, nu tai paklausiai, dar nebaigiau ir tu mane perpikai. Kaip, kada, kur, kiek, galėsi, kada. Ką? Nu, mokytoja, nu aš suprantat, nu labai pamoka nubodė, nu gali truputį linksmiau. Ką? Nu, linksmiau padarį pamoką. Tu tik šneki ir šneki. Linksmiau, tai galiu. Pagal reikšmę prieveiksmiai yra skirstami šios skyrius būdo, kaip, kokiu būdu. Nekalbėk linksmai, bet mes norim, kad... Bet įdomiau pamoką, tai kažką kitą. Nu, kaip prieveiksmis. Tai prieveiksmis yra nelinksniuojama ar nesmenu. Tai gal jūs tada man galit parodyti kaip nors paprastai ir aiškiai, ir aš tada žinosiu, kaip man kitą kartą pasielgti. Prieveiksmis yra kalbos dalis, kuri paaiškina, kaip atliekamas veiksmas. Pavyzdžiui, greitai bėga. Linksmai šoka. Ir gražiai dainuoja. Lietuva, Lietuva. Lietuva, Lietuva, tu mums šventa, Lietuva, Lietuva, mums motina. Šaunuolės, dabar suprantu, kad reikia kalbėti aiškiai ir paprastai, tada viską lengvai suprasite. Taip, mokytoja. Mielos mano mergaitės, nekantrauju pažiūrėti, kaip jūs pristatysit man prieveiksmį. Vieną rytą mama susitarė susitikti su drauge. Bet kai jie pamatė, kad vėluoja, ėmė greitai važiuoti. Tada kūdikis įsigando ir pradėjo gailiai ir garsiai verkti.
Tuomet mama paėmė kūdikį ant rankų ir švelniai apkabino. Ir kūdikis saldžiai užmigo.